Susitink kartą trys seni draugai, nu ir nutarė tą visą reikalą atšvest bare. Nu ir čia lūtis, dėktinytė, nu į vieną žodžių prisigėrė iki žemės graibimą. Nu ir viens pradėjo skūstis. Hebra, pas mane su mano boba seksas tik kartą per savaitę. Antras toksai, kartą į savaitę. Aš va, jeigu atrūrinu kartą į mėnesį, tai čia mano pati geriausia diena buvo. Trečias toksai žiūr. Vyra, jūs esat laimingi žmonės. Va pas mane, jeigu mano boba nemėgotų su atvira burna, aš seksą iš visą neturėčiau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.